Sveiki, esu Rojus, pradėjau Journey Church eiti nuo jos įsikūrimo ir esu čia tarnauju kaip garsistas. Savo tikėjimo kelionę iš tikrųjų apibūdinčiau, jog buvo įvairių iššūkių ir norėčiau pasidalinti vienu iš jų su jumis ir iš tikrųjų visą savo gyvenimą, mano tėvai taip pat yra tikintys, kaip ir dabar esu aš tikintis, tačiau visą gyvenimą iki paauglystės iš tikrųjų gyvenau tokį gyvenimą ganėtinai palaidą šiek tiek ir tiesiog turėjau intensyvų ganėtinai laiką, kuomet iš tikrųjų rūkiau žolę. Ir prisimenu paskutinį kartą, kuomet rūkiau žolę, iš tikrųjų buvo toks neįtikėtinas įvykęs. Paskutinį kartą, kuomet buvau parūkęs iš tikrųjų ir kuomet, jau diena, kai į pabaigą užmigau paviršutiniškai ir tuomet išgirdau kambarį balsą, sakantį kelkis. Tai buvo mano balsas, bet akivaizdu, kad aš nekalbėjau. Tiesiog buvo kambaryje mano balsas. Aš išsigandau, aš aišku pabudau, visas panikoj pradėjau purtytis, nubėgau tėvam, pasakiau, kas vyksta. Pirmosiomis savaitėmis jaučiausi, jog einu iš proto ir bandžiau iš tikrųjų gerti ir vandenį su citrina, ten kaip internete rašė, ten ir panašiai, kad pagerėtų būsena, tačiau jinai niekaip negerėjo, jinai tik blogėjo. Ir po kurio laiko iš tikrųjų atradau, jog tai man buvo tokia kaip anxiety-based kondicija, kuri vadinasi chroninė DPDR. Taigi 3 metai po incidento aš suvokiau, jog tai nebuvo mano balsas, tai nebuvo jokia haliucinacija, tai buvo Dievo balsas. Ir žodis kelkis, jisai, arba angliškai wake up, rise up, hebrajiškai yra kum, kuris yra net 628 kartus pavartotas Biblijai. Ir jisai dažnu atveju buvo vartojamas būtent stebuklų vietose. Būtent pastarieji metai buvo tikrai pilni nerimo ir baimės ir ta prasme buvo labai pilna to nerimo, tokio baimės ir nežinau, kur dėtis, ką daryti. Ir tuomet ta mano perspektyva pasikeitė ir aš tiesiog priartėjau prie Dievo, realiai šaukiausi Dievo. Ir nuo to laiko realiai pasikeitė mano iš tikrųjų gyvenimas visiškai pasikeitė. Ir kaip pirmam Jono laiške 4 skyriui rašo, kad Dievas yra meilė. Ir meilė nėra jokios baimės. Tai tikrai kažkaip pajaučiau tą meilę, tokį pasitikėjimą, kad nėra jokios baimės. Ir iš tikrųjų net sunkiausiose situacijose tiesiog einu pas jį ir jaučiau tą tokį ramybę, kuri pranoksta bet kokį supratimą. Taip pat žinau, jog Jėzaus Kristaus vardu visos mano žaizdos yra nuplautos ir tik per jo malonę aš esu išgydytas. Ir aš tikrai pilnai tikiu, jog Dievo valia yra kiekvienam iš mūsų būti sveikam, jog mūsų džiaugsmui iš tikrųjų nieko netrūktų. Tačiau be abejonės kiekvienas iš mūsų einame per savo kelią, kad suprasti ir vertinti tai. Iš tikrųjų, jokia liga nėra per sudėtinga Dievui tikrai. Tai aš palinkėčiau iš tikrųjų kiekvienam iš mūsų ne tik tikėti, bet ir pasitikėti kiekvienoje situacijoje iš tikrųjų juo, kad ir kokia ta situacija bebūtų, jinai nėra per sunki jam ir jisai nori gero mums.